Labas, Elze. Tai va, jau pagaliau atėjo ta diena, kai tau 18 metų jau esi visiškai suaugus ir man labai sunku patikėti, bet vienu žodžiu noriu tave tikrai labai nuoširdžiai pasveikinti, tau palinkėti labai daug laimės, daug sėkmės, daug meilės, daug pinigų, daug sveikatos ir aišku, kadangi jau 18 metų, jau laikas pagalvoti apie savo ateitį, tai norėčiau tau palinkėti, kad visada siektum savo užsibrėžtų tikslų, visą laiką laikytumėsi savo nuomonės, savo griežtos nuomonės ir, o aš tai tikrai tau visą laiką padėsiu, visą laiką tau pagelbėsiu ir visada tave mylėsiu, kad ir kas benutiktų. Ir noriu, kad tikrai žinotum, kad tu esi tas žmogus, tu esi ta draugė, kurios pavydėtų kiekvienas žmogus. Tu esi iš tikrųjų labai nuostabi ir aš tave tikrai labai myliu ir tikrai labai laukiu, kada tu grįši. Ir vienu žodžiu, atšvęsim 3 kartus dar, tai vienu žodžiu, tai labai tave myliu ir labai sveikinu. Labas, Elze. Labas. Sveikinam su gimtadieniu, linkim tau daug pinigų, daug laimės, daug meilės ir daug visko, ko tik nori. Žiauriai tas pasilgom, laukiam, kol sugrįši ir atšvęsim būtinai. Sveikinu tave labai su gimtadieniu. Linkiu tau išlikti tokiai pat, daug stiprybės, nes tau kartais būna, kad jos prireikia. Ir taip pat linkiu tau pasitikėjimo savimi daugiau. O dabar pats svarbiausias mano palinkėjimas tau, tai yra nustok galvoti, ką kiti apie tave pagalvos. Tiesiog daryk, kas tau atrodo yra būtina, kas tau atrodo dabar šiuo metu yra reikalinga ir viskas. O ką kiti pagalvos, visiškai nusipės, nes galbūt tu jų gyvenime daugiau nebepamatysi. Taigi paklausyk vyresnios ir sveikina tavo geriausia. Myliu. Elze, noriu pasveikinti tave 18 gimtadienio progą. Tai va, pagaliau tavo pomėgiai taps legalūs. Tai va, gimtadienio progą noriu tau palinkėti išlikti tokia pačia, šaune, tokia kokia esi. Keliauti dar daug pasaulio šalių, galbūt išpildyti svarbiausias savo svajonės ir svarbiausia būti laimingai. Tai va, labai pasiilgau, laukiu, kada grįši į Lietuvą. O Elze, suėjo tavo 18 gimtadienis. Ta proga norėčiau tau palinkėti taip ir toliau puikiai leisti laiką Belgijai bei sėkmės pilnametystėje. Hello Elze, čia kalbu iš Lietuvos. Čia, nežinau, norėčiau tau ką nors palinkėti, nors galbūt tau nedžiugint ar praskaidrinti tau šią gimtadienio nuostabią dieną. Nežinau, kaip tai padaryti, bet žinok, kad tave myli, kad jau pasiilgau, kad gal ir kažkaip mažiau susirašo, bendravom, ne facetiminam, bet still rūpi ir aš still dažnai apie tave pagalvoju. Tai, nežinau, tikiuosi tau laimingi, tikiuosi tau ten puikiai sekasi. Tai, tikiuosi 18 metų tu bus pats nuostabiausias, nes dabar yra tavo laikas, tavo metai, tiesiog džiaugis tuo ir naudoks visom progom, kurias tik turėsi ir galėsi. Myliu tave. Labas, Elze, su 18 gimtadieniu, linkiu išlikti tokia, kokia esi. Sėkmės, gerai atšvęsk gimtadienį, naujaką, greičiau grįžk iš Belgijos, nes pasiilgau. Sveikinu tave su gimtadieniu, linkiu daug laimės, gerai praleisti metus Belgijoje ir laukti. Taigi, Elze, mes tave labai mylim, linkim tau gero gimtadienio, gero naujako, gerų artėjančių metų ir žiauriai laukiam tave sugrįžtant, nes aš tiesiog, nežinau ką sakyti, tiesiog labai tave myliu. Gerai, aš Zita sveikinu tave su gimtadieniu. O šitie mes patys tobuliausi, nežinau, visą laiką prisimink Zebra, visą laiką atsimink tą. Kai grįžti, tikrai bus laukiama ir tikrai nenusišnekė, kad tavęs nieks nelaukia. Žodžiu, visą laiką prisimink tą naktį su raudonom dangom, kaip visur sekėsi. Tiesiog būk. Tiesiog, žodžiu. Galit mano draugai palinkėti linkėjimų, jos gimtadienį. 18 Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo diena. Vainiau. Elzai palinkėti linkėjimus. Su gimtadieniu. Noriu palinkėti 18
18 čuvakų ten karočią. Šitas žiaurinai. Šito pakanka. Linksmybė. Gerai. Karina? Elza, šiandien tavo diena, ne? Žinai, ką norėjau pasakyti? Kad aš tave, ne tai kad myliu. Aš tau tiesiog klaupiuos prieš tave, nes tu esi vam. Prieš mane čia klaupies. Aš prieš Elzę klaupiuos, aš Elzę klaupiuos. Nes aš ją labai myliu, tu esi bomba, tu esi... Aš nežinau, tu esi bomba gerų metų 18. Taigi, Elze, aš paskutinio kartą sveikinu, taip jau išėjo. Tai, žinok, aš dabar apsiverksiu, aš kad pasakau, kol apsiverkiu, bet tiesiog, rimtai apsiverksiu. Gerai, žiūriu tave myliu, mes su tave šiandien išgersim. Ir aš rimtai apsiverksiu. Ir bet su mumis. Tu esi su mumis, žiūriu, tavęs trūksta, nes nepilnas skuadas. Ir yra labai liūdna. Elze visada su mumis širdis esi. Taip, ir gerą gimtadienio, mes lauksim grįžtant ir paūšim normaliai. Taip. Aš noriu dar, myliu, Labas, Elze, sveikinu tave su artėjančiais tavo naujaisiais metais. Na taip, pas mus labai šilta. Šiandien ryte buvo tik -20. Gyvenimas pilnas netikėtumų ir pačių geriausių įspūdžių. Taip, kad nesušalk, geros nuotaikos ir ateinantis tavo gyvenimo sezonas lai būna palankus klimatas, geras oras ir kad tu galėtum klestėti ir tarpti. Valio, su gimtadieniu ir su naujais metais. Čiau. Alio, labas Elze. Matai, kaip aš aukštai. Tu žinau, kiekvienais metais po žmogų atsiranda dar vienas laiptelis, kuriuo jisai palipa į viršų ir pas jį gyvenime yra keli kalnai. Tai yra tas vienas kalnas artėja pas tave. Kai tu ant šito kalno užlipsim, tai tau sukaks tiek metų, kiek sukaks rytoj. Jau, šiandien vakarė. Praktiškai tai tu būsi dar pasiruošusi lipti toliau ir aukščiau. Tai va, pasižiūrėk, kad ruošus mūsų Vilnius šią nuostabę, šaltą, žiemišką naujų metų dieną. Lauke tik tai -20, šiuo metu šiek tiek mažiau. Bet tai nieko nereiškia, nes tavo gimtadienis. Būk sveika, valio. Netikėk, ką priešais duos, ką šnekės tau svetimi. Šis gyvenimas ir toks, reikia būti savimi, netikėk, ką priešais suoks, ką šnekės tau svetimi. Šis gyvenimas ir toks, reikia būti savimi. Elziukai, tiktieji visumi mylė, linkia tau didžiausios sėkmės bežionės metais. Valio! Čia į kioską bagės. Valio, čia tokia gera pabaiga.